Labą dieną, šią saulėtą pavasario popietę sveikinuos iš Kėdainių arenos, kur netrukus prasidės BCPLKL pirmenybių rungtynės tarp Kėdainių Nevėžio Optibet ir Prienų Labas Gas komandų. Giedraitis. Jo prasiveržimas sustoja ir du taškai. Karolis Giedraitis taip užtikrintai. Žinoma, kol nėra žagaro, žinoma, Kukas pasirašytas į žaidėjo poziciją irgi duos naudos, čia įspūdingas perdavimas. Frymanas Palinska, Tarvidas yra dvigubinamas. Nusimetimas, Jogėla nesiryšta mesti, duoda kamuolį Tarvidui, Tarvidas iš toli, 3 taškai, Darius Tarvidas ir kyla, sustoja, taškų nėra, išjauna, bet čia iki galo kovoja Williamsas. Kamuolys lieka Priniškiams, Tarvidas laisvas, 3 taškai, kokie rungtynių pradžia atviras. Čia po krepšių Labrinovičius užsisylino, 2 taškai ir pražanga. Nevėžys Optibet. Čia 3 taškai ir pražanga, Domantas Vilys, Lambrektas neteisus. Čia 2 taškai ir pražanga, Priimanas Žaliausiai. Yra lengva, gerai Tarvidas stovi ant kojų. Davisonas iš labai toli, pataiko, Bradley Davisonas. Traukia jau pagalbą Sargiūnas. Vilniams atsisprendžia žaisti vidurį, gražiai verti taškai, krepšyje. Vėl Vilniamsas. Tomartas, laisvas. 3 taškai. Ir vėl priekyje Labas Gasmus. Taigi iš 16. Svečiai Labrinovičius bando atsakyti tuo pačiu. Taip ir padaro. 42-40 pautas. Labas Gas pusės. Pakeitė gynybos sistemą. Bet čia Domantas Vilys. Viskas. Ir jo indėlio. Lambrektas. Gerai įkerta Frymanas. Ir krepšys. Žiūraitis. Vėla, Reidas, Williamso taip, Jordanas Williamsas, Nevėžis, Liudo gražiai kamuolys perimetre, Vilys iš toli, iš pagavimo, 3 taškoje ir štai taip triumfuoja Domantas. Linskas, Davisonui pamestas, Davisonas iš akyro, čia 3 taškai, Eddie Davisonas. Rogminas. Tai keičia atakos kryptį, Domarkas laisvas, 3 taškai, puikus Jorginas 3 taškai. Ir Tarvidas bando atsakyti to pačiu ir taip pat padaro. Vėjonių ir labai netaikliai. Davisonas pasileidžia į priekį, Lambrektas, tai, Pabelkas, traumai. Nenustepčiau, jeigu abi komandos šiandien pasiektų 100 taškų ribą. Marius Valinskas. Po atšokimo labai gražu, labai techniška. Potulė netaikliai, Tarvidas per galvas, Deivis nuima kamalį, bet iš karto jį praranda. Deivisonas pasileidžia į priekį, Valinskas. Marius Valinskas, 3 taškai. Kamuolys lieka Labas Gas. Giedraitis, laisvas, 3 taškai. Karolis Giedraitis, rezultatas 5. Tarvidas, 1-1, viską pats sprendžia. Tarvidas, taškų nėra ir pratesimas. Pratesimas. Vėl Lambrektas dvigubinamas. Bando nusimesti kamuolį. Duala, priverstinis metimas. Duala, 3 taškai, Darylas Duala. Štai. Gėla praranda kamuolį. Žaisdamas nugarai krepšį. Duala skrenda ir Darylas Duala. Jis labai užtikrintai čia atakavo Nevėžio Optibet šiandien. Andersonas iš toli ir jisai surinka savo žvininkas. Daro. Valinskas nespėja išmesti. Ir galutinis rezultatas 112-105. Nevėžio Optibet.